Sveiki Lietuvos Respublikos piliečiai, draugai, pažįstami ir artimieji, tie, kas myli ir nekenčia. Šiek tiek buvau dingęs, kur buvau dingęs nėra svarbu, yra svarbesnių temų, apie kurias norėčiau pasišnekėti. Šiek tiek praradau kompetencijų per tą laiką, kol nesimatėme, todėl galiu užsikirtinėti, bet jūs man atleisit, manau. Taigi, pradėkime nuo to, kokia šiandienos tema. Šiandienos tema yra LRT nacionalinio transliuotojo auditas. Ir su tuo susijusi situacija mūsų šalyje, protestai ir visokie įvairūs įdomus įvykiai. Taigi, pradėkime nuo terminologijos. Įvedus į Google paiešką žodžius vogti ir žodį reikšmė, man išmetė tinklalapį, pateikė galimybę užeiti tinklalapį www.žodynas.lt, kur žodis vogti apibrėžiamas sekančiai. Vogti vagia, vogė. Neteisėtai, slapta imti, savintis svetimą daiktą. Pavyzdys. Pinigus iš kasos vogti. Sekantis. Iš mūsų terminologijos žodis ir kurį galimas daiktas aš panaudosiu. Tai yra šizofrenija. Šizofrenija yra lėtinis smegenų sutrikimas, kuriuo serga mažiau nei 1% JAV gyventojų. Kai šizofrenija aktyvi, simptomai gali būti kliedesiai, haliucinacijos, neorganizuota kalba, mąstymo sutrikimai ir motyvacijos stoka. Apie kokie psichoziniai simptomai. Pradžia ir simptomai, psichoziniai simptomai. Gali būti haliucinacijos, kliedesiai. Kliedesiai, kai asmuo turi stiprių įsitikinimų, kurie nėra teisingi ir kitiems gali atrodyti neracionalūs. Pavyzdžiui, asmenys patiriantis iliuzijų gali manyti, kad žmonės per radiją ir televiziją siunčia specialius pranešimus, į kuriuos reikia reaguoti tam tikrų būdų, arba gali manyti, kad jiems gresia pavojus, arba kad kiti bando jiems pakenkti. Mąstymo sutrikimas, kai asmens mąstymo būdai yra neįprasti arba nelogiški. Mąstymo sutrikimų turintiems žmonėms gali būti sunku suorganizuoti savo mintis arba kalbą. Kartais žmogus nustoja kalbėti viduryje minties, šokinėja nuo vienos temos prie kitos, arba išgalvoja žodžius, kurie neturi jokios reikšmės. Ne tik išgalvoja, bet tiesiog vartoja žodžius, kurių reikšmės jie nežino ir kuriems suteikia kažkokią savo mistinę reikšmę, kurios paaiškinti žodžiais nepajėgus. Silpnaprotystė. Silpnaprotystinė protinė negalia pagal kilmę vadinama oligofrenija arba demencija ir klasifikuojama į 3 pagrindinės rūšys pagal sunkumą. Debilumas, imbecilumas, idiotija. Protinio atsilikimo rūšys. Lengvas protinis atsilikimas tai yra debilumas. Debilo IQ yra 50-70. Intelektiniai gebėjimai apytiksliai atitinka 8-12 metų vaiko išsivystymą. Šį protinį atsilikimą sunku diagnozuoti, ypač atskirti nuo apleistų neauklėjimų ar lėtinėmis ligų sergančių vaikų. Kasdieniniame gyvenime šie asmenys paprastai atrodo sveiki, yra normaliai judrus ir aktyvūs. Tačiau jų gebėjimai mokytis, samprotauti bei adekvačiai suvokti veiksmus ir aplinką akivaizdžiai prastesni nei sveiko žmogaus. Dažnai trūksta konstruktyvumo, vartojamas žodynas skurdus, nėra arba silpnas abstraktus analitinis mąstymas. Tai yra gebėjimai matyti bendrą vaizdą, apibendrinti susieti simbolius, įvykius ar reiškinius, numatyti galimas pasekmes ar priežastis. Visuomet kaltina aplinką ir aplinkinius, neturi savikritikos bei kritinio mąstymo, apatiški arba radikalūs, silpnas humoro jausmas. Dažnai egocentriški. Grubus lengvai pasiduoda įtaigai, nesuvaldo emocijų bei potraukių, linkia impulsyvumą bei kartoti tas pačias istorijas ar bergždžius veiksmus. Bergždžias veiksmas tai yra, kai žmogus kartoja bergždžius veiksmus, tai yra tokius, kurie neduoda norimo rezultato ir bergždžiai kartoti tos pačius veiksmus reiškia, kad žmogus daro tas pačias klaidas, tikėdamasis kitokio rezultato. Gerai funkcionuoja tik konkretus mąstymas, tiesmukas, siauras, apribotas tuo, kas akivaizdu ir matoma, reikalinga pasiekti rezultatui, neatsižvelgiant į pasekmes ar tolimesnės galimybės. Čia kaip su mūsų balionais. Padarė, uždarė sienos, bet nežiūrėjo į tai, kokias pasekmes tai sukels. Kai mąstymo objektai dominuoja emocijos ir apibrėžti pavidalai, orientuojasi į momentinį iki kelių dienų apimantį rezultatą. Baltarusijos pavyzdys. Daugelis šį sutrikimą turinčių
suaugusiųjų sugeba gyventi savarankiškai, dirbti ir palaikyti santykius bei dalyvauti visuomeninėje veikloje. Tačiau rekomenduojama dalinė priežiūra. Iš to, ką aš pasakiau. Jūs matot tokių žmonių? Pastebėt aplink jūs. Sugeba užsiimti veiklą reikalaujančią daugiausiai praktinių ir minimalių akademinių įgūdžių. Atlikti mechaninį arba apibrėžtos disciplinos ribose su priežiūra ir kontrolė. Lengvo protinio atsilikimo žmonių elgesio emociniai ir socialiniai sunkumai yra panašesni į tuos sunkumus, su kuriais susiduria ir sveiki žmonės, negu į tas specifinės problemas, kurios būdingos vidutinio ir sunkaus protinio atsilikimo asmenims. Debilumo sutrikimą turintiems asmenims išduodamas vairuotojo pažymėjimas, jiems leidžiama tuoktis bei atlikti karinę tarnybą. Teismo atveju jie yra pakaltinami. Taip, toliau. Ką mums dar reikėtų žinoti? Taip, sekantis pas mus auditas. Auditas nepriklausomų auditorių atliekamas įmonės, įstaigos ar organizacijos finansinės atskaitomybės patikrinimas ir nuomonės apie ją pareiškimas. Geras visai įdomus straipsnis man pasirodė Wikipedijoje. Auditas ūkio subjekto patikrinimas, analizė, įvertinimas. Ten aprašytas audito atsiradimas, ypatingai 19 amžiuje pradėjo steigtis daug akcinių bendrovių. Akcinių bendrovių vadovai kartu su buhalteriais specialiai atskaitomybėje nurodydavo padidinti savo vadovaujamų akcinių bendrovių vertę ir pelną siekdami daugiau pritraukti kapitalų. Ta kapitalą kartais tiesiog pasisavindavo. Ir tam pateikiami pavyzdžiai, iš kur, kaip, kas, kokiu būdu tai būdavo kontroliuojama, kokie buvo žodžiu. Tai turėkite omeny, kad audito tikslas nėra kažką nubausti, pasakyti, priimti sprendimą. Audito tikslas yra įvertinti esamą situaciją ir pateikti savo, kaip nepriklausomo vertintojo, nuomonę. Dabar jūs galite paklausti, kam visa šita įžanga ir kam visa šitas... Aš noriu padaryti teisingai, nes pastaruoju metu jau kuris laikas, kai prasidėjo kalbos apie LRT auditą ir pateiktas audito išvados, kartu pasipylė įvairūs protestai ir protesto akcijos prieš tai, kad politizuojama ir dabar LRT perims valdžia į savo rankas, žodžiu, labai daug pasipiktinimo. Ir kas įdomiausia, kad aš tame visame nedalyvavau ir nesidomėjau, bet man nuolatos Facebook platformoje yra kišami įvairūs pranešimai iš įvairaus plauko veikėjų, kuriuo aš niekada nesidomėjau, apie kurios informacijos aš niekada neieškojau ir mes absoliučiai neturim nieko bendro su jais. Mūsų pasauliai kardinaliai skiriasi. Jie gyvena pozicijoje, tai yra su pozicionieriais, o aš visą laiką buvau opozicijoje. Netgi štai aš esu pogrindyje, filmuojasi iš pogrindžio ir mūsų ten keliai niekaip negali susidurti ir taip, kad pasakyti, kad Facebooko algoritmai išskaičiavo, kad tau įdomu, man neįdomu. Niekada nebuvo ir niekaip jokioj formai manęs tai nedomina. Bet nuolatos man kišami tie pranešimai. Iš pradžių aš jas ignoravau, tiesiog prastumdavau, nežiūrėdavau, po to pradėjau gilintis. Tiesiog užmesdavau akį į tai, kas yra parašyta. Trumpai, ten nelįsdavau. Dar po kurio laiko jų pradėjo tiek daugėti, kad jie viens po kito pradėjo eiti. Ir čia dabar buvo finalinis šitas jų eitynės, kur vienos ten tą galvą sukišęs į šiukšliadėžę, ten instaliacija meninė, bet panašu jau pradeda suvokti, kad reikės to ieškoti darbo arba maisto šiukšliadėžėse. Ir aš tada šiek tiek susidomėjau, kadangi vienas iš Facebooko, pavadinkim tai, pažįstamų sudalyvavo toje akcijoje, tai yra jisai nuėjo pafotografuoti, pasižiūrėti, kas ten vyksta. Ir man kilo daugybė klausimų. Pradėjau gilintis į tai, kas yra rašoma tose pranešimuose apie LRT, kad šalin rankas nuo
žiniasklaidos, kultūros naikinimas ir aš ten net nesurinksiu, ten jų tiek visko yra prirašyta ir prikalbėta. Ir aš pradėjau gilintis, pradėjau atrašinėti. Ir ant manęs pradėjo pykti, man pradėjo grasinti teismais įvairūs veikėjai. Aš pradėjau gilintis, kas tie veikėjai, o jie pasirodo LRT darbuotojai. Ir pasirodo jie didelio masto darbuotojai, tai yra žinomi Lietuvoje žmonės. Man pradėjo grasinti teismais dėl to, kad aš išvadinau LRT vagių kontorą. Ir jie bandė mane, kodėl aš perskaičiau jums tos apibrėžimus, jie bandė mane apkaltinti tuo, kad aš neteisėtai, aš neteismas, aš negaliu taip kalbėti. Aš atsiverčiu valstybės kontrolės, kaip čia vadinasi, dabar taip įvardinsim, aukščiausiai audito institucija, Lietuvos nacionalinio radijo ir televizijos veikla, valstybės kontrolė, dvitaškis. LRT auditas nustatė sisteminės, dirbančiųjų socialinių garantijų rizikas, esminės turtinio prieinamumo ir pirkimų spragas. Užvadinta visą tai labai taktiškai ir teisingai. Ir aš skaitau. Taip, man ten buvo įdomesnė, tuoj surasiu. Vienas iš svarbiausių audito pastebėjimų dėl pirkimų reglamentavimo ir priežiūros. Trūkumų nustatyta 4 iš 12 vertintų viešuose pirkimuose ir visose 12 iš 12 pasirinktų vertinti programų pirkimų. 2024 metų 89%, tai yra 516 iš 578 programų, jų sukūrimo pirkimų vykdytas neskelbiamos apklausos būdu, kreiptasi į konkretų tiekėją. Ir aš skaitau tą ataskaitą ir man aiškiai, aš kaip ekonomistas dalinai, kaip žmogus, kuris domėjosi įvairiais finansiniais nusikaltimais, daromais ne tik Lietuvoje, bet ir pasaulyje. Jeigu yra pažeidimų, jeigu yra kalbama apie biudžetinę įstaigą ir jos pinigų įsisavinimą, tai biudžetinė įstaiga privalo laikytis įstatymų, norint skirti pinigus. Jeigu tai nėra daroma, jeigu tai yra pažeidžiami įstatymai, tai reiškia neteisėtai, tai yra daroma neteisėtai. O kaip apibrėžime vogti. Vogti tai yra neteisėtai, slapta imti, savinti svetimą daiktą. Tai jeigu buvo, skiriant pinigus, pažeisti įstatymai, reiškia, tai buvo daroma neteisėtai. Reiškia, tai yra vagystė. Ir man nereikia būti teismų ar teisėjų, kad įvardinti savus dalykus tikraisiais vardais. Nu, tai aš paimu kažkokį, sakykime, vaisių. Paimu kažkokį maisto produktą, ne? Išaugusi ant medžio. Jis yra apvalus, telpa į delną, yra rausvos spalvos. Ar man reikia būti botaniku, kad žiūrėdamas į tą vaisių, aš nustatyčiau, kad tai yra obuolys ar mandarinas. Man reikia specialaus išsilavinimo, teisinio ar botanikos. Jeigu aš žiūriu į dangų ir matau tenai tokį geltoną, ryškiai šviečiantį dangaus kūną, ar aš turiu būti astronomu, kad gebėčiau pasakyti, jog tai yra Saulė? Arba žiūriu į tą patį dangų tamsių paros metu ir matau jame vėlgi šviesų dangaus kūną, bet jis netaip ryškiai šviečia. Ar aš turiu būti astronomu, fiziku ar dar kažkokių specialistų, kad pasakyti, jog tai yra mėnulis? Aš pasižiūriu į audito ataskaitą ir matau, kad ten parašyta pažeidžiant įstatymus, nusižengiant įstatymus. Buvo skiriami pinigai, skirstomi, įsisavinami. Ką tai reiškia? Tai reiškia neteisėtai. O jeigu neteisėtai paimtas kažkoks daiktas, tai reiškia yra vagystė. Kažkodėl LRT darbuotojai šito nesupranta. Jiems kažkodėl reikalingas teismo sprendimas. Keista. Jie lygtais už kultūrą, jie lygtais protingi turėtų būti. Jie turėtų šviesti Lietuvos visuomenę.
Jie turėtų gebėti, jo labiau tenai pas juos yra, man atrodo, įvairių tyrimų specialistų, įvairių kalbos specialistų, kurie galėtų paaiškinti, ką tai reiškia. Ir manau, su biudžetu 70-80 milijonų eurų per metus, jie nesunkiai turėtų tai įsisavinti. Tai yra suvokti, kad jų darbovietė, įstaiga, kurioje jie dirbo, grobstė lėšas, vogė pinigus. Ir visi tie pasisakymai žmonių, kad mes neleisime čia susidoroti su LRT, man leidžia manyti, kad yra keli variantai. Arba jie yra silpnapročiai, kodėl aš jums perskaičiau tą apie silpnapročius, nes aš vartoju žodžius, kurių reikšmę aš žinau. Aš su jie susipažinęs. Ir aš puikiai galiu paaiškinti, kodėl aš vadinu žmonės silpnapročiais. Nes jie nėra pajėgus suvokti, jog įstaiga, kurioje jie dirba, vagia pinigus. Vagia valstybės biudžeto pinigus. Vagia valstybės lėšas. Grobsto jas. Priminsiu, kad valstybės lėšos tai nėra kažkieno, tai bendras mūsų turtas. Ne, kiekvienas, tai yra, tai prasme, tokia neapibrėžta vieta, iš kur gaunami pinigai. Ne, tai yra mano ir kitų paprastų Lietuvos Respublikos piliečių sumokėtų mokesčių katilas, į kurį mes kiekvienas mokėdami mokesčius sumetame į tą katiliuką. Ir iš to katiliuko jau yra finansuojamas visokios LRT, policija, greitoji ir visa kita. Ir šitie asmenys vagia iš mūsų valstybės to katiliuko. Tai nėra gerai. Tai vat, tai pirma kategorija žmonių, kurie pasisakydami už tai, kad reikia neleisti Garbavičiūtei ten ir kitai vadovybei, kitiem vadovybės atstovom, atsakyti už savo veiksmus, už vagystes, jiems nereikia. Tokie žmonės, kurie taip sako, aš juos vertinu arba kaip šunsnukius, arba kaip silpnapročius. Šunsnukius tai yra tuos, kurie puikiai supranta, kas vyksta, puikiai supranta, dėl ko tai vyksta ir bijo atsakyti už tai, kad jie buvo nusikalstamos veiklos dalyviai. Tai yra grobstė kartu su vadovybė. Arba padėjo vadovybei grobstyti tos pinigus. Arba yra naudos gavėjai iš to grobstimo. Tai va tie, kas man keista, kad kultūros atstovai, taip vadinami kultūros atstovai, renkasi į aikštę ir protestuoja už tai, protestuoja prieš tai, kad valstybės įstaiga būtų audituota, būtų patikrinta ir išsiaiškinta, ar ten iš tiesų buvo grobstomi, tai yra vagiami pinigai. Man keista. Tai jūs kartu su tais vagimis. Ar jūs nesuvokėt, kokia tai situacija? Kodėl taip svarbu ir kodėl, pavyzdžiui, Facebook'e tiek tos informacijos yra apie tą LRT? Nes aš turiu savo požiūrį, aš jį galiu apginti ir jisai remiasi, galbūt aš jau visą šiandien laidoje neišdėstysiu, nes laikas bėga, o jūs tiek nežiūrėsite, bet mintis yra sekanti. Aš esu susipažinęs su CŽV dokumentais, CŽV archyvinė medžiaga, kurioje yra aptariama įvairios programos skirtos daryti įtaką Lietuvos Respublikos gyventojams, Lietuvoje gyvenantiems žmonėms. Pavyzdžiui, tokios programos buvo Red Sox, raudonos kojinės, Red Sox, AEPOLE, AEFREEMON, AECHAMP ir dar daugybė kitų. Pavyzdžiui, jeigu jūs parašysit Google CIA, CIA, tarpelis, AEPOL, AEPOLE, paspausite paieškos mygtuką, jums išmes įvairių variantų ir vienas iš jų bus CŽV archyvo nuoroda su prierašu PDF. Jeigu jūs ją atsidarysite, jūs pamatysite, kad tokia programa AEPOLE buvo sukurta tam, kad finansuoti iš Lietuvos su vokiečiais bendradarbiausiu. Šiek tiek pridėsiu nuo savęs. Tai, kas ten nėra parašyta, bet man yra žinoma.
iš bendro konteksto, žinoma, Lietuvoje vykusių įvykių. Tai va, tai tenai yra nurodyta, kad AEPOLE yra programa skirta finansuoti į Vokietiją pabėgusiems lietuviams, kad jie nušviestų, tinkamai nušviestų, kaip gerai yra gyventi vakaruose ir koks nuostabus yra gyvenimas vakaruose per radio stotis. Kas įdomu, reikėtų turėti omeny, kad nemažai žmonių Lietuvoje karo metu bendradarbiavo su naciais ir bendradarbiaudami, paklusdami naciams, žudė Lietuvos piliečius. Aš nekalbu apie tų žmonių tautybę, bet aš kalbu apie tai, kad tai buvo lietuviai, Lietuvos piliečiai, Lietuvos gyventojai. Tai va, tie bendradarbiavę su naciais žudė lietuvius, po to pasikeitus situacijai, bėgo su tais vokiečiais į Vokietiją. Kodėl? Todėl, kad keitėsi santvarka, buvo tikimybė pasikeisti santvarkai ir jiems buvo visai ne fantazinė galimybė atsakyti už savo padarytus nusikaltimus. Jie pabėgo į Vokietiją, kur juos susirado CŽV asmenys iš CŽV, jiems mokėjo atlyginimus ir tie degeneratai, šunsnukiai iš vakarų pasakojo mums, kaip gerai tose vakaruose gyventi. Finansuojama visą tai buvo iš to aukso, kurį vienas šunsnukis pavogė ir išvežė Jungtinės Amerikos valstijas. Pavogė iš Lietuvos piliečių. Išvežė Jungtinės Amerikos valstijas. Iš to aukso buvo finansuojamos įvairios programos, CŽV, Europoje, kad plauti smegenis Lietuvos piliečiams. LRT turi sąsajų su Jungtinių Amerikos valstijų iždu. Jeigu jūs užeisite USA Spending, US ar USA Spending, ir paieškos, ten yra galimybė paieškoti, kam kokie buvo grantai skiriami, kokios pinigų sumos, įvesite į paieškos langelį, nelabai patogiai, bet gali žmogus sugebėti surasti. Įvesti informaciją, įvesti raktinius žodžius ir surasti informaciją. Va, tai ten rašoma. Įrašom. Paieškos laukelėje nacionalinis. Ir jūs pamatysit, kiek nacionalinių Lietuvos įstaigų gaudinėja finansavimą iš JAV. Viena iš tų organizacijų yra LRT, kuri gavo bendroji suvoj ar ne 300 000 dolerių finansavimo. Klausimas. Ten, aišku, yra užrašas kažkoks, kam tai skiriama, ne? Bet klausimas, didelis klausimas. Aš labai norėčiau sužinoti, kokia buvo tikroji to pinigų pervedimo, kokia buvo tikroji to pinigų pervedimo užduotis, už ką tai buvo sumokėti, už ką buvo tie sumokėti pinigai. Mes apie tai galime tik spekuliuoti, kadangi tam, kad mes suprastume, ar tai, kam tai buvo padaryta, turėtų būti pirmoje eilėje vienas lapas ar vienas dokumentas, kuriame yra pateikiama visas sąrašas sąlygų, už ką yra mokami pinigai, ir turi būti padaryta ataskaita. Mes turime sužinoti, kas buvo padaryta iš to sąrašo ir kokie darbai buvo atlikti. Ir jeigu šitie dokumentai nesutampa, šitie du sąrašai, reiškia, kad tie pinigai LRT buvo mokami ne už tai, kas yra išdėstyta sutartį, o už tai, kas buvo nuspręsta, sutarta žodiniu susitarimu ar ten konkludentiniais veiksmais. Tai, kad LRT, kaip ir anksčiau, mūsų šalyje veikusios visokios iš vakarų finansuojamos organizacijos, užsiminėjo žmonių, galimas daiktas durinimu. Negaliu garantuoti. Nežinau, kas ten tose sutartyse buvo pateikta ir už ką buvo mokami pinigai. Taip, ten aišku visada bus pateikiama kokia nors labai kilni priežastis, kam tie pinigai yra skiriami ir kad ten gerinti mūsų, bet reikia žiūrėti, kas yra pateikta nurodymuose, kam yra pinigai skiriami ir pagal sulyginti su tuo, kas yra padaryta. Jeigu tai nekontaktuoja ir nepareikalauta grąžinti pinigų, matomai kažkokia priežastis, matomai kažkas tenai yra kitaip, nei mums yra piešiama. Taip, toliau. Grasinimai. Tai va, šiek tiek man pagrasinus, aš šiek tiek pateikiau savo šitų poelgių motyvaciją ir tie asmenys ganėtinai greitai užtilo. Bet
tas kišimas, kodėl iš viso pasakoju apie CŽV ir prie ko čia CŽV ir prie ko čia LRT. Tai vat visas tas kišimas per Facebooką man asmenį, kuris šiek tiek yra susipažinęs jau su Jungtinių Amerikos valstijų spectarnybų darbu. Taip, žinau, aš skambu galimas daiktas kaip šizofrenikas, kaip žmogus, kuris priema, bet aš galiu apginti savo nuomonę. Aš ne dėl to, kad aš va taip manau, aš taip kažkokiam filme mačiau, ar man taip susisapnavo, ne. Yra dokumentai, aš galiu tais dokumentais iš CŽV archyvo paaiškinti, kodėl aš taip manau. Pasibaigus USAID programai, uždarius Donaldui Trumpui, viskas pradėjo komplikuotis mūsų šalyje visiems šitiem kultūros veikėjam, kurie, kaip pavyzdžiui Laisvės TV, irgi gaudinėjo finansavimą per Sorošo, pavyzdžiui, fondus. Per atviros Open Society fondą gaudinėjo pinigus. Gaudinėjo jie iki to laiko, jeigu aš teisingai suprantu, iki buvo pričiupti Laisvės TV. Kažkas paviešino dokumentus apie tai, kad, žiūrėkit, yra fondas, yra sąsajos su Laisvės TV. Ir aš įtariu, jie, tokie kaip Laisvės TV, Malinauskas ir kiti veikėjai, perėjo į Contribui, perėjo į Patreoną, perėjo į kitas platformas, per kurias, naudojantis, o dabar nauja įdomi istorija apie X portalą, tai buvęs kažkaip Twitteris, ne? Kad dabar paviešinta yra informacija apie tuos žmonės, apie tuos vartotojus, kurie yra tenai toj platformoje, apie tai, iš kur yra daryti pranešimai ir kur yra registruoti tie vartotojai. Ir kokių įdomybių atsirado, paaiškėjo, kad pavyzdžiui didieji mūsų kovotojai iš Ukrainos, kurie už Ukrainos ten tie visi saldžiabalsiai, kurie pasakoja, kaip reikia kovoti už Ukrainos laisvę, jie pasirodo, pranešimus daro iš Vokietijos, iš Europos miestų, ne iš Ukrainos. Įdomiai ten, pavyzdžiui, tie, kas rinko pinigus paramai, aiškino, kad jie atvažiavo į frontą ir išaiškėjo, kad jie niekada nebuvo tam fronte, net arti nebuvo davažiavę, kad visa tai buvo imitacija. Tai grįžtant prie mūsų šitų veikėjų, turint omeny visą šitą informaciją, aš manau, kad jie galėjo būti finansuojami per tas platformas, atseit, kad jiems suaukoja paprasti žmonės, o iš tiesų iš vakarų fondų buvo pervedami pinigai, taip, kad negalima būtų jų susieti būtent su tais fondais ir niekas negalėtų jiems pateikti kažkokių priekaištų. Apie tai, kas vyksta šitoje LRT jau seniai, aš turėjau įtarimų. Galit pasakyti, o tai kodėl tu nieko nesakai? Kam įdomu? Pavyzdžiui, aš dabar šiai dienai turiu įdomios informacijos apie Ignitis grupę, apie tai, kad 2021 metais, anot ataskaitų, esančių internete, jūs nesunkiai galite susirasti, planuojamų išlaidų nuomai buvo planuojama išleisti nuomai 4,4 milijono eurų. 2024 metais, pažiūrėjus į ataskaitas, aš suradau, kad ten jau kalba eina apie 277 milijonus eurų. Ir aš pradėjau galvoti, ir tai man kažką priminė. O ką man priminė? Istorija su Lietuvos geležinkeliais. Kai... Gerai, pabaikim. Aš po to išsiplėsiu, bet trumpai. Tai aš turiu informacijos apie Ignitis grupę ir su kuo aš turiu pasidalinti. Su kuo? Ką tai duos? Aš žinau tokią informaciją, aš to atskleisiu, bet aš ją žinau ir kas iš to. Kur man nueiti, kad mane išklausytų ir būtų imtasi kažkokių priemonių. Kad būtų atliktas tyrimas. Kur? Taigi, gerai, pabaikime su Ignitis. Kažkam gali būti įdomu ir nelabai supranta esmės. Aš tokią situaciją mačiau, kai buvo su Lietuvos geležinkeliais. Aš jau nedalyvau to istorijoje, ta prasme, nemačiau paties virsmo, aš jau ją analizavau po visko. Žodžiu, Lietuvos geležinkeliai buvo pelninga įmonė Lietuvos valstybės. Po to atsirado šalia tos įmonės įdomiems asmenims,
per partinius kanalus buvo padaryta sekančiai. Visos veiklos, kurios nešė naudą ir finansinę naudą, jos buvo atskirtos nuo Lietuvos geležinkelių, išparduotos. Įmonė buvo restruktūrizuota. Tai kaip pavyzdžiui, ašyračių tekinimas atiteko vienai UAB, bėgių vyrinimas, aplinkos priežiūra, tvarkymas kitai įmoniai. Tai pačiai, man atrodo, įmonė atiteko ir patalinės ir valymo paslaugos. Ir visa tai, kas buvo nenaudinga, visos tos veiklos, kurios nenešė pelno, jos liko Lietuvos geležinkeliams. Tai yra Lietuvos Respublikos piliečiams. Kad mes mokėtume už tas nenaudingas veiklas, o visa tai, kas buvo naudinga, dabar aptarnauja, arba tada bent jau, tada, kai aš domėjausi, 2016-2018 metai, aptarnavo valstybinio kapitalo įmonė. Panašiai istorija nutiko su Flyval, Lietuvos avialinijomis. Kai buvo padaryta valstybinė įmonė, buvo nustekenta, nuvaryta į bankrotą, o dabar jos savininkas turi 1,8 milijardo eurų. Tai kaip čia taip išeina? Kol jinai valstybinė, jinai negali funkcionuoti ir jinai yra nuostolinga, kai tik tai tampa privati, jinai matote, ar tai tikrai yra susiję su efektyvų valdymu, ar tai yra būtent, iš esmės turbūt taip ir yra, kad kol jinai yra valstybinė, ten pastatomi asmenys, kurie priiminėja valstybei nenaudingus sprendimus ir griauna tą įmonę iš vidaus. Po to ta įmonė pereina, galimas daiktas, į tų pačių veikėjų rankas. Ir staiga jinai pasidaro produktyvi, naši ir uždirba pinigus. Tokia, pavyzdžiui, istorija buvo su Lietuvos kuro kolonėlėmis, su Mažeikių nafta. Nieko jums neprimena, ne? Tai va, dabargi su Igničiu. Vėlgi tokia panaši istorija vyksta ir su Igničiu. Aš įtariu, mano asmeninė nuomonė kokia yra, kad Ignitis greičiausiai išsipardavė turėtą turtą. Didelis klausimas, kokia verte. Klausimas, kam tas turtas buvo parduotas. Ir dabar savo veiklai vykdyti nuomojasi patalpas, už kurių nuomą, neaišku, iš ko jie nuomojasi. Ar nebus iš tų pačių savo akcininkų, ar su akcininkai susijusių asmenų. Ir už tą nuomą gauna, tie su akcininkai susiję asmenys, gauna 277 milijonus eurų per metus. Tai yra berods 30, palaukit. Ir tai yra 63 kartais daugiau nei 2021 metais. Aš dar atsiprašysiu, aš tai pabandysiu, jums tai užtruks akimirką, žodžiu. O aš tai pabandysiu surasti tuos duomenis, iš kur aš paėmiau. Taip, 2021 metų ataskaitoje 8.3 punktas ateinančių laikotarpių sąnaudos susijusios su nuomos sutartimis. 4427 tūkstančių eurų. Tai yra 4,4, nes čia skaičiuojama tūkstančiais, 100 tūkstančių eurų. Ir čia gaunasi 4427. 4,4 milijono eurų. Taip. O 24 13.3 punktas. Būsimos sąnaudos susijusios su nuomos sutartimis 277,2 milijono eurų. Būsimosios taip, apie ką čia eina kalba? Būsimieji pinigų srautai pagal nuomos sutartis nepripažįstamas dėl pasirinkimo teisės nutraukti sutartį. Nepripažintas dėl, žodžiu, aš nebaisus specialistas, aš ten labai nesigilinau, bet bendrai vaizdas man šitą priminė. Tiesiog norėjau praversti ataskaitą ir man užkliuvo akis už tų skaičių. Ir mintimis aš nuklydau į tokią istoriją. Iš principo, sumažinus pelną, pavyzdžiui, kaip buvo su Lietuvos geležinkeliais, ne? Įsivaizduokim, kodėl visą tai buvo, pavyzdžiui, su Lietuvos geležinkeliais, kodėl aš ne iš visų įsivėliau. Lietuvos geležinkeliai, įsivaizduokim, turi 10% neaišku
kokių akcininkų, neaišku, 10% akcijų priklauso neaišku kam. Įsivaizduokime, kad jūs esate tie akcininkai, ne? Jūs gaunate grubiai, paimkim 60 milijonų pelno, jūs 10% gaunate, tai yra 6 milijonus į savo kišenę per metus, ne? Ne taip veikia, bet patį principą pabandykim perprasti. Jeigu dabar mums pavyktų iš tų 60 milijonų pelno 40 milijonų įsisavinti savo įmonės. Ir jau mūsų įmonės uždirbtų, paimtų tos 40, iš 60 milijonų, paimtų 40 milijonų, mes sumažintume pelną įmonės, pagrindinės, kurioje mes turim akcijų, bet tas pelnas pereitų į mūsų įmonės. Mes sumažintume nuostolius ir padidintume savo pelną. Kaip pavyzdys, paimkime dabar būtent, pavadykime įsivaizduoti, kad aš neklystu, aš nesu klaidintas, ta informacija, kurią aš turiu, yra teisinga, nes aš neturiu su kuo pasitarti, neturiu su kuo pabendrauti ir kas galėtų man sudėlioti šitą visą istoriją. Ir aš paprašiau, buvau parašęs pas save Facebook'e, bet kažkaip niekas neatsiliepė. Tai kaip aš matau tai. Dabar įsivaizduokim, Ignitis turi pelno 500 milijonų. Taip? Būtų turėjęs 770 milijonų, 750 milijonų, pavadinkim taip, kad būtų paprasčiau skaičiuoti. Tai nuo 750 milijonų 25% akcininkų gautų apie 187 milijonus eurų į rankas. 187 milijonus į rankas. 200 milijonų netraukia. Pabandykime padaryti sekančiai. Pabandykime pažiūrėti, kad 500, kiek gautų jie nuo 500 milijonų. 500 padauginama iš 0,25 ir mes gauname 125 milijonus. Atrodytų mažiau, bet pridėkime prie tos sumos dar 270 milijonų, kurios jie išvedė iš įstaigos. Ir viso jų kišenėje per metus atsiranda jau nebe 180 milijonų, o 395, beveik 400 milijonų. Taip, dalis, aš sutinku, išeis į sąnaudas. Taip. Bet net jeigu visos šitos veiklos galutiniai išvadai gautųsi taip, kad jų pajamos būtų nebe 187 milijonai, o 200 milijonų. Tebūnie visos šitos veiklos gale turėtų jie ne 20 milijonų, ne 10 milijonų, 5 milijonus. Tai jau neblogas rezultatas. Ar jūs neįdėtumėt pastangų šitai visai machinacijai padaryti, kad uždirbti 5 milijonus per metus? Šitom rankytėm nieko nedirbdami, nelenkdami kuprytės. Tai įsivaizduokit, jeigu tai yra tiesa, ne? Tai kiek ten tų pinigų yra pas tos žmonės, stovinčius aukščiau mūsų valstybės valdžios, aukščiau už Seimo narius. Ir kiek su tais pinigais galima papirkti žmonių. Tai LRT yra įrankis, kad tokie kaip aš neišlystų į paviršių. Ir jie negėdintų tokių kaip, pavyzdžiui, Skirmantas Malinauskas. Nes Skirmantas Malinauskas kažkodėl netlieka Ignitis analizės. Jis kažkodėl nesiaiškina tokių dalykų. Nepaisant to, kad jis yra pažįstamas su Ignitis vadovu. O čia galimas daiktas, bent jau su kažkokiu ten iš vadovybės. Ir čia galimas tokia spekulacija galim padaryti. O kas jeigu, pavyzdžiui, Ignitis vadovybė arba akcininkai dalinasi pinigai su įvairaus plauko kultūros atstovais, žurnalistais, su laisvais žurnalistais, tam, kad jie neviešintų tokios informacijos. Kaip pavyzdžiui, yra toksai Siena vadovas Černiauskas. Kai prasidėjo, praėjus kažkur maždaug pusiai metų, gal metams, ne, pusiai metų, man atrodo,
gal 9 mėnesiam po karinio konflikto pradžios Ukrainoje, aš surinkau medžiagą dėl to, kaip yra grobstomi pinigai iš įvairių šitų akcijų. Per viešasias įstaigas surinkami pinigai paramai Ukrainai, kaip jie yra grobstomi. Ir aš bandžiau susisiekti su Černiausku. Žinot, ką jis man atsakė? Jis atsakė, kad jam nepatinka tai, ką jis girdi, nes jisai pažįsta žmonių, kurie tuo užsiema. Ir vietoj to, kad jisai atliktų tyrimą ir paviešintų informaciją apie atliekamus nusikaltimus, mes turime pavyzdį, pavyzdžiui, Minėdas. Žiūrėkit, jisai vienas iš pirmųjų, kuris išaiškėjo, kad grobstė tos pinigus. O kiek jų yra dar? Kodėl, pavyzdžiui, Černiauskas neatlieka tyrimų? Kodėl Malinauskas neatlieka tyrimo dėl Ignitis? Kodėl Laisvės TV neatlieka tyrimo dėl Ignitis? Tai yra svarbu mums visiems. LRT aš abejoju, kad kažkiek ten, kad labai stipriai įtakotų mūsų gyvenimą, kad ta kultūra. Va štai Ignitis. Tai jeigu, aš dabar nepamenu, kiek aš priskaičiavau, būkit geri, paimkite, pasiskaičiuokit. Pasiimkite, užeikite, susiraskite informaciją apie Ignitis pajamas 2024 metais ir pasiskaičiuokite, kokia dalis gaunasi pelno, jeigu skaičiuoti pagal mano metodiką, kad iš viso turėjo būti 200, tai yra 770 milijonų eurų. Ne? Pasiskaičiuokite, kokią dalį tai sudaro nuo visų pajamų. Ir jūs pamatysite. Paimsiu aš suskaičiuosiu. Greitoju būdu, nežinau, kiek tie duomenys yra teisingi, valstybės žinios, Ignitis grupės pelnas sumažėjo 3,2%, įmonių grupės pajamos 2024 metais siekė 2,3 milijardo eurų, tai yra 2300 milijonų. 570 milijonų, apie kuriuos aš kalbėjau, dalinam iš 2300 milijonų ir gaunam praktiškai 24,7%. Tai praktiškai, sakykime taip, ketvirtadalį už Ignitis paslaugas mokamų pinigų jie pasideda į kišenę. Mes 25% permokam už Ignitis teikiamas paslaugas. Kaip jums tai? O jeigu, pavyzdžiui, būtų pas mus dabar ne 700, o 500 milijonų, padalinam iš 3,00 ir gaunasi 22% permokam už paslaugas Ignitis. Tai nežinau, kaip čia taip gaunasi valstybinė įstaiga, taip, ir mulkina savo šalies piliečius, tai yra savo šalies, tos įmonės akcininkus. Ir kaip jūs galvojate, kodėl LRT apie tai niekada nėra kalbėjusi? Kodėl kiti kultūros atstovai apie tai niekada nekalba? Gal dėl to, kad būtent LRT ir yra tam, kad nukreipti dėmesį nuo tokių svarbių temų ir kimšti žmonėm, šok su manim ir visokį kitokį mėšlą į galvas. Tokias pamazgas. Jūs nesusimastėte? Visai neblogai ten pasirodė duomenys apie tai, kiek tie mūsų kūrėjai šalies uždirba iš šitų pamazgų platinimo. Ir visai jam ten neblogai gaunasi. Dar ten vienas punktas yra iš valstybės kontrolės ataskaitos. Apie tai, kaip yra įdarbinami tie asmenys. Kokiu būdu, kad apeinant galiojančias normas, tai reiškia, kas yra priiminėjami draugai, pažįstami, artimieji, tie, kurie yra naudingi arba kuriais galima pasitikėti, kad jie nekels triukšmo, kad jie padės grobstyti tas lėšas ir niekam nesakys. Aš taip matau tą situaciją. Ir pasikartosiu. Mano akimis žiūrint, visi tie, kas išeina į gatves, yra nusikaltimo bendrininkai arba silpnapročiai. Kitų variantų aš nematau. Jie nėra protingi žmonės, tai 100%, jiems nėra svarbi kultūra, nes nelabai suprantu, prie ko čia nacionalinis transliuotojas ir kultūra. Ir dar ten tokių yra kalbų apie laisvą žinia, šalin rankas nuo
nepriklausomos ar laisvos žiniasklaidos. Kaip tai? 80 milijonų, tarp 70 ir 80 milijonų kas metus skiriamų tai įstaigai, jūs skaitote, tai yra nepriklausoma nuo ko? Nuo žmonių, kurie skiria pinigus, taip. Taip, nuo Lietuvos Respublikos piliečių tai nepriklausoma įstaiga. Jie užsiiminėja savavališkų pinigų grobstimų ir nenori atsiskaitinėti už tos pinigus. Nenori atsiskaitinėti už padarytus nusikaltimus. Taip, tai yra nepriklausoma nuo teisėsaugos, nuo šalies, nuo valstybės įstaiga. Žiniasklaidos priemonė. Jeigu jie nori būti tikrai nepriklausomi, prašom, tegul užsiema individualios veiklos liudijimus ir eina, kūrė, parodys, ant kiek jie yra super, ant kiek jie yra puikus kūrėjai ir kaip jie sugeba tą informaciją pateikti savarankiškai, be valstybės lėšų. Ką dar vertėtų paminėti? Šiaip iš principo, vien tas faktas, kad įstaiga turėjo, tai dar kas įdomu, kad pavyzdžiui, palyginus, aš paklausiau Vaido Žemaičio skaičius pateikiamus, tai išaiškėjo, kad LRT turi bene 700, netoli 700 darbuotojų su 80 milijonų, 70-80 milijonų per metus, ne? Bet kitos televizijos arba kitos žiniasklaidos priemonės, tokios kaip, pavyzdžiui, Laisvas nepriklausomos kanalas, turi 60-70 darbuotojų. Ir įsivaizduojat, LRT sugebėjo su tokiais finansais, su tokių darbuotojų kiekiu, sugebėjo pralaimėti rinkimus, tai yra jų mėgiamos partijos atstovai, tas LKD, nepateko į Seimą. Ta prasme, nėra valdančiojoje daugumoje. Kaip čia taip gaunasi? Tai jūs neįžvelgiat paprasto dalyko, kad LRT vadovybė yra nekompetentinga. Ji negali užtikrinti į įmonę į juos investuojamų, jiems patikėtų pinigų atlikti tinkamai darbą. Nes su tokiu biudžetu, su tokiu žmonių kiekiu, jie turėjo sunaikinti viską, kas tik buvo, tai yra visus konkurentus, ir valdžioje turėjo būti TSLKD partijos nariai. Daugumoj. Praktiškai net ne daugumoj, ne tai, kad daugumoj, o didžiąją dalimi Seimo narių. Ten kokio 80% turėjo būti, bent jau aš taip įsivaizduoju. Bet kadangi to nėra, manau, kad darbas buvo atliktas blogai ir nekompetentingų asmenų, aš kaip Lietuvos Respublikos pilietis, kaip žmogus, kuris moka mokesčius, aš nenoriu tokių matyti žmonių valstybiniam transliuotojuje. Kaip nenoriu matyti tų asmenų, kurie palaiko tokią veiklą, kurie mano, jog tai yra gerai atliktas darbas. Dar kas ten man patiko, kaip pradėjau bendrauti tuose pranešimuose, pradėjau dėstyti paprastai, aiškiai tas mintis apie tai, kad yra vagiami pinigai, apie tai, kad, ir kai jau pritrūkdavo jie argumentų, tie mano oponentai, išeidavo sekantį formuluotę. Lekstutis tau liepia tai pasakyti. Ne? Lekstutis tave atsiuntė. Prie ko? Tie, kas mane pažįsta, tie draugai, tie žmonės, su ko man teko dirbti, mano darbdaviai, jie į tokius komentarus tik pasijuoktų. Nes jie puikiai žino, kad manęs, netgi ta pati mano žmona, pasijuoktų. Buvusi žmona. Pasijuoktų iš tokių pasakojimų, iš tokių teiginių. Kodėl? Tai, kad mane sunku kontroliuoti. Aš nedarau tai, kas man kažkas pasakė. Aš darau tai, kas yra reikalinga. Ir visi tie žmonės, kurie kalba, kas neįdomu, ten buvo kažkas iš LRT darbuotojų tokių aukštesnio rango. Tai prasme, kurie pateikdavo tokius, tai buvo ne vienas atvejis, ten buvo jų 3 ar 4, kurie man tai parašė ir skirtingose šituose pokalbiuose ir komentaruose. Ir iš ko aš padariau išvadą, kad iš esmės visi tie, kas kalba apie tai, kad man ar kitiems opozicinės žiniasklaidos atstovams, kurie kalba apie tai, kad
tokiems kaip aš ir kiti opozicinės žiniasklaidos atstovai yra apmokami iš Rusijos, kad yra duodami mums nurodymai, kad kažkas mus kontroliuoja, kaip šiuo atveju, pavyzdžiui, Vaidas Žemaitis Lekstutis mane atsiuntė. Jie patys nieko nedaro be pinigų. Jiems sunku suvokti, kad gali būti žmogus, kuris eina į darbą, uždirbinėja pinigus, pats galvoja ir po to įgarsina tas mintis. Ir kovoja su neteisybė. Ir daro viską, kad mūsų šalyje būtų geriau gyventi. Ne už pinigus, ne pagal nurodymus, ne pagal metodinę medžiagą, o savarankiškai pats. Jiems tai yra nesuvokiama. Ir jie labai pyksta. Jiems visą laiką, jie mano, kad kažkas turi už tokių kaip aš stovėti. Kad čia va kažkur yra Rusijos ten rublis, Rusijos ranka ir jinai mane stumia ir sako, eik pasakyk, eik padaryk blogai, eik išaiškink, eik parodyk, kad yra vagiami pinigai. Kodėl, pavyzdžiui, man įdomi Ignitis istorija? Aš buvau pirmasis. Aš buvau tas asmuo, kuris 2022 metų rugpjūčio berods 28 ar 29 dienomis buvusioje laidoje pas Vaidą Žemaitį Lekstutį prabilau apie 27% neaišku kam priklausiusių Ignitis akcijų. Vėliau jų sumažėjo iki 25 ir dabar visi žino apie 25. Bet visuomenė apie tas akcijas sužinojo iš manęs, Danieliaus Šerbakovo. Žmogaus, kuris, toks, kuriam įdomu, kuris kuičiasi, kuris ieško. Ne dėl to, kad man kažkas moka pinigus, dėl to, kad man įdomu. Ir aš matau, kad mane apgaudinėja, mane kvailina, bando apkvailinti. Ir aš nenoriu tylėti, aš noriu papasakoti visiems. Aš noriu, kad kiti būtų, žinotų, kad būtų informuoti ir žinotų apie tai, kas darosi jų šalyje. Tai va, niekas mums nemoka, o tie, kas kalba apie tai, kad mums moka, patys iš kažkur gauna pinigus, gauna nurodymus ir tikslas jų nėra padaryti, kad Lietuvai būtų geriau. Jų tikslas yra gauti asmeninės naudos, parduodant Lietuvos valstybę, išduodant ją. Tai yra valstybės išdavikai. Šiandien tiek, viso geriausio.